kurios išgyvenęs visuomenė arba bent reikšminga jos dalis tampa palanki masiniam kito žmogaus persikojimui. Dabar konkrečiai holokausto atveju, aiškiai, mes kalbame apie rasistinį antisemitizmą. Tai yra būtina sąlyga, bet nepakankama prielaida holokaustui. Pavyzdžiui, paimkime Lietuvos atvejį, be vokiečių okupantų holokaustas tiesiog yra neįmanoma įsivaizduoti jo, reiškia, mūsų krašte. Dabar atsižvelgiant į faktą, kad dar šiandien antisemitiniai, reiškia, tie stereotipai yra dar pakankamai gajus, tai kiek mes iš tikrųjų išmokome iš istorijos, reikia suabejoti tuo. Dabar norėčiau pirmiausia, jei kalbame apie holokaustą Lietuvoje, norėčiau pabrėžti to įvykio išskirtinumą. Ir čia, jei išleisite, norėčiau pacituoti vieno istoriko, būtent Algimanto Kasparavičiaus, vieną tekstą, atleiskite, kuris mano galva susumuoja visą tą, nu, tą etinę ir moralinę sampratą holokausto. Ir štai, ką jis parašė, ir aš tinku, sako jisai, ir šitas pasisakymas gal kai kuriems lietuviams bus biški truputį kaip kaulas gerklėje, bet vis tiek jį aš paskaitysiu. Didžiausia 20 amžiaus Lietuvos tragedija yra ko ne pusę tūkstančio metų čia gyvenusios ir kursios lietuvišką pilietinę tapatybę, žydų bendruomenės sunaikinimas, o ne 40-ųjų metų birželį prarasta tautos laisvė ir valstybingumas. Kritinėmis istorinėmis aplinkybėmis tautai praradus nacionalinį valstybingumą, geopolitiniai situacijai palankiai pasikeitus, jį atkurti įmanoma, tai yra ta valstybingumą. Ir 90-aisiais metais, kovo 11-ąją, Lietuva tai padarė. O buvusi visomis prasmėmis turtinga Lietuvos žydų, litvakų bendruomenė, dėja, jau niekuomet nebus atkurta. Mūsų Lietuva taip ir liks mažesnė, tuštesnė, tamsesnė, silpnesnė ir labiau pažeidžiama. Civilizaciškai, emociškai, kultūriškai, demografiškai, geopolitiškai, citatos pabaiga. Taigi, reiškia, mes turime pabrėžti tą išskirtinumą Lietuvos holokausto. Ir tai yra pagrindas, reiškia, mūsų visų, reiškia, istorikų, sakykime, bandymą suprasti, ką reiškia holokaustas. Ne tik tai reiškia faktų aibę ją atkartoti, bet pavyzdžiui, pabrėžti visuomet žydų padėties unikalumą. Žydai atskirai nuo kitų gyventojų tais metais buvo pasmerkti totaliniam sunaikinimui. Naciai siekė išžudyti visus okupuotų kraštų žydus, nepaliekant ne vieno gyvo, kaip žinia, jie iššaudė net jiems tarnavusius geto policininkus, kolaborantus. Lietuvos getai 2-3 metus tapo didžiulėmis mirtininkų kameromis, kurių gyventojai buvo pasmerkti žūti. Žmonės naikino badu, organizmą varginančių sunkių darbų, epidemijomis ir selekcijų metu vykdomai buvo masiniai šaudimai. Taigi, reiškia, mes turim pirmą pabrėžti tą išskirtinumą. Reiškia, mes galime palyginti totalitarinės sistemas, bet sulyginti tai tikrai mes neturėtumėme. Dabar apie pačią holokausto eigą Lietuvoje. Aš manyčiau, kad mes ne visuomet dar įsisąmoninę tą reiškia eigą. Pavyzdžiui, kokia buvo eiga? Sakykime, reiškia, nuo birželio pabaigos iki, sakysim, liepos pabaigos ir rugpjūčio pradžios. Tikrąją to žodžio prasme genocido Lietuvoje dar nebuvo. Mes kalbame apie tuos pogromus ir taip pat reiškia selektyvinės žudynės, ypač vyrų, nors tarpais ir moterų, daugiausiai žydų, bet ir nemažai lietuvių komunistų. Dabar Liepos mėnesį 41 metais įsiskiria Plungės atvejas. Jis buvo toms savaitėms netipiškas. Plungė, kaip žinia, Liepos viduje buvo įžudyta visa Plungės žydų visuomenė.
įskaitant senus žmonės, vaikus, moteris, visus, iki, beveik iki vieno. Bet tas procesas buvo netipiškas iki rugpjūčio pradžios. Dabar aš ką tik reiškia, kadangi čia mes turime pokalbį, nenoriu ruošti paskaitą, turiu pasakyti, kad kaip tik vakarą žiūrėjau tekstą savo darbo apie holokaustą, kurį noriu būtinai pabaigti dar šį pavasarį, ir skaičiau apie Rokiškį. Surinkau kai kurios dokumentus ir čia yra būdingas šitas atvejis. Yra, reiškia, Jėgerio ataskaitoje žinomoje, esesininko, šitoks įrašas apie Rokiškį nuo birželio 27 dienos iki rugpjūčio 14. Nužudyta 493 žydai, 432 rusai ir 56 lietuviai, visi aktyvūs komunistai, citatos pabaiga iš to dokumento. Taigi, tai buvo tipiška tuo metu akcija, stambesnė negu kitos, bet įsiskirianti savo specifiką. Tačiau rugpjūčio turime turėti omeny, kad iki rugpjūčio pradžios apie 90%, gal iki net 90% Lietuvos žydų dar buvo gyvi. Persekiojami, diskriminuojami, uždaromi į getus ir laikinasios stovyklas, bet jie dar buvo gyvi. Jeigu mes, aš tą skaičių paimu iš to, kad pasak sovietinės valdžios statistinės apyskaitos nuo 41 metų pradžios Lietuvos teritorijoje, įskaitant Vilniaus kraštą, gyveno maždaug nuo beveik 210 tūkstančių žydų. O birželio liepos mėnesiais buvo išžudyta arti 20 tūkstančių. Čia įskaitome Plungės atvejį, žudynės 7 forte, 4 forte, reiškia pasienyje, Gargžduose ir kitur, Kretingoje panašiai. Bet iki rugpjūčio, reiškia vidurio, maždaug 90% šitų žmonių dar buvo gyvi. Tačiau, grįžtant prie Rokiškio, ir Rokiškyje dauguma žydų dar buvo gyvi iki rugpjūčio 15-16 dienos. Kuomet 3200 vyrų, moterų ir vaikų buvo įžudyti. Šitas perėjimas iš selektyvinių žudynių į genocidą, kaip kurie istorikai taip pavadina perėjimą į genocidą, pasak anglų istoriko Richard Kay ir kitų, buvo tas lūžis, kuris pradėjo, reiškia, visišką Lietuvos žydų naikinimą. Atsiminkime, kad jeigu rugpjūčio pradžioje iki 90% Lietuvos žydų dar buvo gyvi, tai po Kauno didžiosios akcijos, maždaug spalio 29 dienos, maždaug 3/4 jau buvo kapuose. Žodžiu, tie 2,5 mėnesių buvo kaip tik tas koncentruotas žudimas ir tai yra pačios didžiausio mastų masinis žudynės Lietuvos istorijoje. Analogo toms žudynėms mūsų praeityje nėra. Tai tokie yra pagrindiniai faktai. Kodėl aš juos miniu? Ir apie tai mes gal pakalbėkim gal truputį ir vėliau. Kadangi, žinoma, dabar visuomenėje, kaip Žilvinas man rašė per e-mailą čia anksčiau, kyla diskusijos. Diskusijos apie istoriją, apie Putiną, apie kas vyko, reiškia, palyginimas totalitarinių sistemų ir panašiai. Dialogas yra būtinas įvairių, reiškia, nuomonių žmonių, tačiau su tam tikra būtina sąlyga. Mes turime kalbėti apie faktus. Mes turime kalbėtis, dialogas turi būti vedamas tam tikrų faktų naratyvo rėmuose. Kitaip tas dialogas tampa tik rėksmingas toks vienas kitų kaltinimas ir iš to mes neišeiname, jeigu mes nepripažįstame tam tikrų pagrindinių faktų. Ir tuos pagrindinius faktus, nu, labai apibrieštai, aš ką tik pateikiau. Dabar, taip pat Žilvinas man vakar kalbėjo ir taip pat man rašė apie, reiškia, istoriko sąryšį su visuomenė. Ir kadangi šiandien mes norėtume pravesti pokalbį, o neskaityti kažkokią ilgą paskaitą, norėčiau tik porą tokių minčių pateikti. Pirma, dėl istorijos politizavimo.
Apie tai aš jau skaičiau paskaitą dar 20 metų, gal beveik sakyčiau, tai buvo 25 metų, nu, tai jau ketvirtadis amžiaus Vilniuje lituanistams. Ir po to publikavau straipsnį apie to istorijos politizavimą. Ir tai buvo daugiau paliesta ta išeivijos bandymas menkinti holokausto maštabą ir taip pat lietuvių dalyvavimo tose žudynėse pobūdį. Vienas būdas, kai faktai nepatinka, tai žinoma yra pulti žmogų. Kitas yra, kad gal faktai nesvarbus. Aš dabar kažkur skaičiau, kad vienos svarbios institucijos vadovė Vilniuje skelbė, kad svarbiau už istorinius faktus ir istorinį profesionalumą yra kažkoks vidinis įsitikinimas. Aš nelabai suprantu, ar mes tikrai, reiškia, klausytumėmės fiziko ar chemiko, jeigu jo pagrindas žinių yra kažkoks vidinis įsitikinimas, o ne profesionalumas. Paskui kitas būdas, reiškia, žaisti su istorija, jeigu taip mes galime pasakyti, tai yra faktų atrinkimas. Vienų faktų atmetimas arba ieškojimas išimčių. Kiekvienas istorikas, aš manau, kuris vertas dėmesio, ne tik renka faktus, bet galų gale pateikia tam tikras išvadas ir apibendrinimus. Tai yra neišvengiamas istoriko darbas. Kiekviena išvada, kiekvienas apibendrinimas visuomet turės tam tikrų išimčių. Ir yra žmonių, kurie gaudo tas išimtis ir tada skelbia, kad va, istorikas nieko nežino, neišmano, ir reiškia, yra pradiniukas kažkoks. Man tai teko, jeigu mes kalbam per pokalbis, kad teko kalbėtis, reiškia, viename žydų seminare, reiškia, New York'e, gyvo, paskelbėjau, kad reiškia, buvo procesas bendras toks apibendrinimas, kad iki rugpjūčio pradžios bendrai kalba. Nei vokiečiai, nei jų kolaborantai nežudė moterų ir vaikų. Nu, aišku, yra išimtis, Plungės atvejus, pavyzdžiui. Iš karto yra priekaištas. Tai reikia tą suprasti, kad reiškia, mes kalbame apie procesus, apie bendrinimus, visuomet bus išimčių, faktų, kurie netelpa į tuos bendrus rėmus. Žinoma, paskui mes, kaip dabar sužinojame neseniai, globalinėme kontekste, yra grubus valstybinio lygio politizavimas istorijos. Ta mes, putinizmas, pavyzdžiui, yra dabar pasireiškia kaip tik neseniai, bandymas perrašyti kokiuos antrojo pasaulinio karo istorijos tarpus faktus. Tai čia va yra, mano galva, reiškia toks pristatymas mano kai kurių minčių. Aš manyčiau, kad reiškia, jeigu mes kalbame apie istoriją ir apie žmogaus sąryšį su istorija. Dabar viena dar gal paskutinė mano pastaba, tai yra istoriko sąryšis su visuomenė. Dabar yra tokia mintis kai kurių, kad reiškia, iš viso istorikas turi laikytis atokiau nuo politikos, ta prasme, kad jis neturi dalyvauti visuomeninėme diskurse. Ir tame yra gal dalis tiesos, ta prasme, kad žinoma, kai istorikas išlenda iš akademinio urvo olos, jie tampa labiau pažeidžiami. Jeigu išreiškia tokią nuomonę bendrą apie tuos procesus, kurie vyksta visuomenėje. Bet reikia pasakyti, kad kiekvienas istorikas tuo pačiu yra ne tik tai žmogus, bet yra visuomenės narys. Ir turi pasisakyti kartais tam tikrais klausimais. Aš galiu duoti tik tai tokį pavyzdį, kad reiškia kartais bandydamas kalbėti akademiškai, gal žmonės pamanytų, kad aš kalbu šaltakraujiškai, jokio jausmo, neturintis pagarbos, sakykime, aukoms arba pakankamai nesmerkiant, reiškia, tuos, kurie vykdė nusikaltimus. Tai nėra išties tiesa. Vienas, kuris dirba su holokausto ir tais faktais, ateina momentas kartais, kai pagalvoja, įsivaizduoja, kas iš tikrųjų vyko prie duobės. Yra parašyta kai kurių dalyvavusių žudynėse, pavyzdžiui, jų atsiminimuose, taip pat reiškia protokoluose, kad kraujas turi tam tikrą kvapą. Tas kvapas nedingsta, jis laikosi prie duobės laiką. Jis yra baisus. Taip pat, kai kalba, sakysim, patys žudikai apie vaikų ir moterų kančias. Neįsivaizduojamas. Kartai, žinoma,
kiekvieną žmogų ir istoriką apima toks pasibaisėjimas, kad tiesiog nebegalima tų dokumentų skaityti. Bent reikia pailsėti porą dienų nuo to, reiškia, košmaro. Tai žodžiu, mes turime keletą, reiškia, perspektyvų, kai kalbame apie istoriją praeitį. Viena yra, reiškia, tas faktų rankiojimas, jis yra labai svarbus. Taip pat išvadų ir, reiškia, apibendrinimų, reiškia, sudėliojimas, remintis tais faktais. Ir tuo pačiu, reiškia, dalyvavimas visuomenėje, kadangi ta politika, ypač, kai kalbame apie holokaustą, taip pat apie sovietinius nusikaltimus ir masinės žudynės, žinoma, tai yra temos, kurios yra savaime politizuojančios. Ir tada reikia kiekvienam istorikui, aš manau, kalbėti atsargiai ir su tam tikru atsakomybės jausmu. Taigi aš tik norėjau pateikti šitas tokias pradinės mintis. Labai ačiū, kad jūs susirinkote šį vakarą. Sveikinu jūs. Taip pat laukiu iš jūsų pastabų, gal klausimų, į kuriuos atsakant galima, reiškia, priartėti prie tiesos ir prie tokio, sakysim, geresnio supratimo, kas vyko praeityje ir kokie procesai dar veikia mus šiandien. Ačiū Jums uždėmesi. Prašau. Ačiū Sauliau, labai. Ir aš buvau pasiruošęs keletą klausimų ir esu jas pasiruošęs ir Sauliui, kaip jis minėjo, rašiau apie tai, bet matau, kad ir laikas greitai bėga, jūsų yra nemažai, aš nenorėčiau gaišti laiko su savo klausimais, aš dabeličiau, kad jie ateitų iš auditorijos, jeigu jūs nieko prieš. Tai kvieščiau pradėti diskusiją taip, kaip ir buvo numatyta. Gerai, Daumantas. Labai gerai. Mano pavardė Todesas, aš esu Jakovo Bunkos labdaros ir paramos fondo vienas iš direktorių. Pas man yra eilė klausimų. Pirmas klausimas. Nėra juridinio, ne teismo prasme, nėra juridinio fakto nustatymo, kokia yra Lietuvos laikinosios vyriausybės dalyvavimo dalis įvykiuose, kurie pašalina praktiškai žydų diasporą iš Lietuvos. Ir antras klausimas, garbingas, šlovingas momentas, kad nebuvo sukurtas SS batalionas, kieno tai buvo nuopelnas. Ačiū. Atsiprašau, aš antro klausimo neišgirdau. Lietuva vienintelė iš Pabaltijos Respublikų nesukūrė SS batalioną. Ai. Ir tai labai garbinga. Ir kam priskirti šitą nuopelną reikėtų? Aha, jeigu galiu atsakyti, reiškia, aš manau, dėl vyriausybės jūs turbūt turite omenyje laikinąją vyriausybę, ne? Taip. Nu, tai čia yra, mes turime dokumentus, turime, reiškia, istorinius šaltinius. Aišku, yra du momentai čia, kurie yra svarbus. Pirmiausia, yra faktas, kad vyriausybė yra protokoluotas tas dalykas, bandė atsiriboti nuo tų pirmųjų pogromų birželio mėnesį. Yra čia iš tų kabineto, ministrų kabineto protokoluose yra tai fiksuota. Kita vertus, pati laikinoji vyriausybė, kuris skatino, reiškia, grįžtančius į darbą žmonės, tarnautojus, laikytis tų Lietuvos Respublikos įstatymų, kurie galiojo iki birželio 15 dienos 40 metų, pati pažeidė tą, reiškia, direktyvą, kadangi laikinoji vyriausybė pažeidė 38 metų Lietuvos konstituciją, kurioje yra aiškiai pabrėžta visų piliečių lygybė, nežiūrint tikybos ir tautybės. Kita, dar svarbiau, mano galva, taigi yra laikinosios vyriausybės įvairius diskriminaciniai potvarkiai. Tai yra užfiksuota šaltinio. Bet dar svarbiau, aš manyčiau, yra ta propaganda, kuri ėjo iš Lietuvių fronto, kuris vis dėlto buvo pagrindas tos vyriausybės, kuri buvo aršiai antisemitinė ir, kitaip nepavadinsi, pylė, reiškia, žibalą ant ugnies, ypač atsižvelgiant į faktą, kad prieš pat vokiečių invaziją buvo tie baisūs trėmimai į Sibirą ir kitur trėmimai ir šiaip, reiškia, besitraukiančių raudonarmiečių komunistų žudynės buvo irgi. Į tą atmosferą buvo tiesiog verdanti. Ir tie visi pasisakymai, ne tik tai, reiškia, į laisvę laikraštį, bet pačių, reiškia, laikinosios vyriausybės ministrų, pavyzdžiui, Balio Vitkaus pasisakymai,
tiesiog pyliau, reiškia, jie yra atsakingi už tą visuomenės, reiškia, sakysim, kurstymą. Nuo to nepabėgsim. Dėl batalionų. Iš ties ne vien lietuviai kūrė batalionus. Jų buvo Latvijų restų batalionai, buvo vėliau sukurti, ne 41-aisiais, bet tiek vėliau. Buvo restų ir Latvijų batalionų. Jie dalyvavo tiek ir Latvijoje, tiek ir Lenkijoje ir panašiai, kai kuriuose represijose. Kodėl batalionai buvo? Mat, Lietuvos situacija buvo vokiečiams labai palankė ta prasme, kad jie pateko į kraštą, kur buvo tūkstančiai gerai ginkluotų vyrų, pavyzdžiui, pasitraukus iš Raudonosios armijos, dezertiravusių. Atsiminkime, kad iš 29 korpuso pasitraukė didesnė dalis lietuvių raudonarmiečių. Kodėl jiems reikalas dėt galvą už Staliną? Jokio reikalo nebuvo, pasitraukė arba tiesiog sukilo. Ir taip pat reiškia, labai daug iš tų pagalbinės policijos ir baltaraiščių būrių buvę tarnavę kariuomenėje. Aš žinau, kad Mažeikiuose, pavyzdžiui, yra suskaičiuota, kad iš maždaug 80 plus dalyvių pagalbiniai policijoje, nu, baltaraiščių, maždaug 60 turėjo, reiškia, karinį išsilavinimą. Mokėjo naudoti ginklą. Šita masė žmonių buvo labai greit nukreipta į masinį žudynės. Jau 30 birželio, dar savaitėj nepraėjus, jau savaitėj praėjus, jau mes skaitome SS-niko Ellingerio raportą į Berlyną, kad jis jau sukūrė dvi kuopas, kurios yra, viena kuopa yra šaudo, reiškia, forte, o kita vykdo, reiškia, apsaugos funkcijas. Tai žodžiu, o po to tų batalionų buvo beveik 20 ar daugiau, juose tarnavo maždaug 8-9 tūkstančiai vyrų. Tai žodžiu, tokių sąlygų vokiečiams nebuvo nei Lenkijoje, nei kitur. Ir čia jiems paprasčiausia, tam tikra, nu, grubiai kalbant, jiems pasisekė. Nežinau, ar atsakiau į klausimus, ar gal turėt kokių kitų. Bet aš norėčiau, gerbiamas profesoriau, klausimą Sauliui Briedžiui, nes kaip reikėtų vertinti žinomo antinacinės rezistencijos judėjimo santykį su holokaustu Lietuvoje. Lietuvos antinacinės rezistencijos santykis su holokaustu. Atleiskite, bet turiu jūsų paklausti, kurios antinacinės rezistencijos turite omenyje? O kokia gali būti dar? Ar jūs kalbate apie sovietinius partizanus? Ar kalbate apie pačių lietuvių? Apie lietuvių antinacinės. Ai, tai čia, matai, viena sudėtingas klausimas, kadangi aš negaliu sakyti su visiškai tos srities ekspertas, bet skaičiau antinacinę spaudą, kuri pradėjo, reiškia, eiti gana nemažais tiražais 42-43 metais. Ir jie buvo ryškiai antivokiška, ta prasme, kad kovoja už lietuvių teisę. Tačiau norėčiau pažymėti vieną tos rezistencijos bruožą, kuris bent man krenta į akį. Labai mažai rašoma apie žydų genocidą tuose raštuose. O kai jis yra minimas lakoniškai, pabrėžiant tik tai faktą. Jei skaitysime, dabar aš turiu po ranką to rašto, bet yra vienas rezistencijos laikraštėlis, kuris rašo apie Šiaulių geto vaikų išžudimą. Yra du sakiniai. Neužuojotos, jokio pasmerkimo, tik faktas yra. Tokių yra keletas pavyzdžių. Nedaug, bet yra. O dabar, kai mes paimam, sakysim, judėjimą prieš mobilizaciją 43 metų, ir taip pat reiškia protestus prieš mokyklų uždarymą, tai tada vokiečiai yra vardijami kaip čia yra kryžiuočių ainiai, jie yra baisūs, jie yra beveik kaip bolševikai. Beveik tokie pat blogi kaip bolševikai. Taip rašoma rezistencinės spaudoje. Taigi, reiškia, aš nenoriu nuvertinti faktų, kad lietuvių inteligentų tarpė išties augo antivokiška rezistencija, jį buvo ruošiama, bet jį buvo visai kitokio pobūdžio, negu, sakysim, sovietinė arba žydų partizanų rezistencija. Ta prasme,
kad ji turėjo vieną labai tvirtą tokį, reiškia, principą – nedaryti nieko, kas padėtų Sovietų Sąjungai žygiuoti į vakarus. Žodžiu, kovoti, reiškia, išlaikyti lietuvių tautą, ją apginti nuo vokiškų kėslų, sakysim, prieš tą kolonizaciją vokiečių ūkininkų panašiai, bet nieko nedaryti, kas padėtų, reiškia, Sovietų raudonai armijai, reiškia, laikytis tik tokių provakarietiškų pozicijų. Tai va, aš taip maždaug perčinčiau tą rezistenciją. Ji buvo visai kitokio pobūdžio, jeigu, sakysim, ta sovietinė, vadinama, antifašistinė rezistencija. Tai toks būtų mano atsiliepimas. Aš norėčiau įsikišti dar dėl pirmo klausimo, Sauliu. Man atrodo, Daumantas klausė, kieno yra nuopelnas, kad Lietuvoje nebuvo suorganizuotas SS batalionas. Ar teisingai, Daumantai? Ai, dėl... Aš gal ne taip supratau. Gerai, reiškia, tai čia buvo unikalus dalykas, reiškia, vis tiek. Tai mat parodė, kad lietuvių tarpe sugebėta buvo net ir kai kurių savivaldos struktūrų pasipriešint tam, kas lieti lietuvių tautos interesus. Ir tai jie padarė gana sėkmingai. Ir todėl generaliniam tarėjui Kubiliūnui taip ir nepasisekė pravesti tą mobilizaciją. Atsiminkime, kad jis grasino lietuviams, kad jeigu jūs pasipriešinsit vokiečiams, mes įvesime Lenkijos statusą Lietuvai. Visi žinojo, ką tai reiškia. Kadangi Lietuvos padėtis vokiečių okupacijos metais buvo žymiai švelnesnė, negu vokiečių okupacinis režimas, sakysime, Lenkijoje arba, sakysime, Baltarusijoje. Nepalyginimai. Sakysim, jei palyginsim, nuvažiuosime, reiškia, į tuos Pirčiupius, kuriuos aš aplankau beveik kasmet važiuodamas pas savo gimines į Varėną. Tai reiškia, tai yra toks vienas atvejis. O Baltarusijoje tokių Pirčiupių yra daugiau negu 1000. Tai reiškia, palyginti situaciją Lietuvoje su tai, kas vyko Baltarusijoje, Lenkijoje, negalima. Ir todėl Kubiliūnas kaip tik grasino, kad, reiškia, mes įvesime Lenkijos statusą. Aš nenoriu, reiškia, paneigti faktą, kad vis dėlto vokiečių okupacijos metais buvo nužudyta 1000 lietuvių. Ne tik žydų, bet ir lietuvių, tiesa. Bet vis dėlto tai yra palyginamo maštabo, reiškia, nuostoliai. Taigi aš tikiuosi, kad šiek tiek atsakiau dabar į tą klausimą. Ačiū labai. Arkadijus jau kėlė ranką. Tai sveiki, gerbiamas Sauliau. Arkadijus Vinokuras. Labas vakaras. Labas vakaras. Ir labai svarbi tema, kurį jūs palietėte, tai istoriko ryšys su visuomenė, kurio Lietuvoje pasiruosius 30 metų jo nebuvo, reikia pasakyti. Ir aš manau, kad tai leido viena svarbiausių institucijų Lietuvoje formuojančių istorinę atmintį ir istorinį naratyvą Lietuvos gyventojų rezistencijos atkūrimo centras, kuris perėjo į rankas politikams ir jisai totaliai politizuotas. Nebuvo iki praeitų metų, kai jau matėti, jau neatlaikė mūsų gerbamų profesorių kai kurių nervai ir jie įsikišo. Tiksliau pareiškė savo visišką neigimą nuomonę apie tai, kas vyksta Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimo centre. Kai svarbias pažymas rašo geologai. Tai aš nekeliu atsakomybės klausimą, bet išėjimas iš savo kabineto mūsų kontekste, Lietuvos kontekste yra būtinas. Mano supratimu, kaip tik kovojant prieš politizuojamą istoriją, nes matosi stiprios tendencijos, kad politikai, politinis elitas, kokio lygio jisai bebūtų, vis labiau perima nacionalistinį, primityvų nacionalistinį naratyvą ir jį remia. Nelabai turėdami kaip įsigilinti, nes neturėdami rimtos eksperto išvados šio klausimo.
Tai toksai pastebėjimas, gal reikėtų aktyvesnio viešo istorikų kalbėjimo. Ačiū. Labai taikli pastaba. Mano nuomonė, labai taikli pastaba. Ir aš manau, kad Alvydas Nikžentaitis vis dėlto nėra eilinis istorikas, bet yra Lietuvos istorijos instituto direktorius. Ir jo išėjimas į tą viešą diskursą yra ypač sveikintinas. Ir yra daugiau istorikų, kurie, reiškia, nežiūrint savo politinių įsitikinimų, taip pat pabrėžia, kad, reiškia, vis dėlto reikia išsaugoti istorijos integralumą. Ir aš kad būtų sveikintinas pavyzdys kitiems istorikams viešai pareikšti savo nuomonę tam tikrais klausimais. Pavyzdžiui, dėl profesionalumo. Manęs negazdina faktas, kad rašo geologas. Aš žinau, kad, pavyzdžiui, dabar, pažiūrėkim, neseniai Aleksandras Viktoras ir jo kolega Barbinas išleido knygutę apie Vilkijos žydų, reiškia, naikinimą. Ne vienas iš jų, reiškia, jie yra ne taip profesionalai, akademikai, istorikai, ta prasme, kad baigė istoriją, reiškia, gavo laipsnį, bet parašė labai gerą veikalą, kadangi dirbo su šaltiniais, jie išmoko, kaip dirbti, reiškia, sąžiningai, kaip vertinti, kokie šaltiniai yra svarbus, kokie ne, reiškia, jie supranta tą šaltinių hierarchiją, žmonės rašo ir toliau. Tai faktas, ne tai, kad geologas, bet ką rašo yra svarbiau. Ir todėl, reiškia, prasikiša tas neprofesionalumas, reiškia, ypač dėl dabar tos pažymos, dėl to kunigo Burevičiaus, reiškia, liudijimo teisme, kuris yra, mano nuomonė, gerokai, nu, abejotinas, yra nesklandus, tuo pačiu nėra labai tikslus kai kuriuose vietose. Tai va, kai kurie pasigriebė tą vieną, reiškia, pasisakymą, iš karto daro didžiulės išvadas. Ir aš manau, kad reikia taip pat gana tiesiai šviesiai kalbėti apie kolaboravimo sąvoką. Jei čia mes liečiame, pavyzdžiui, Jono Noreikos atvejį. Jeigu yra raštas, rugpjūčio 22 dienos 41 metų, kad vokiečių generalkomisaro įsakymu, aš jums sakau padaryti va, 1, 2, 3 ir žydus pradėti, reiškia, jų turtą nusavinti ir juos uždaryti getą. Vykdymas, reiškia, okupantų direktyvų yra, mano galva, kolaboravimas, ne? Kitaip ta žodis visiškai netenka prasmės. Mes žinome, kad pirmąją savaitę, antrąją savaitę, daugumą tų antisemitinių, reiškia, nuostatų, kurios išleido, sakysim, Vilniaus valdžia, yra su prierašu, kad tai padaryta su vokiečių karo komendanto įsakymu. Pirmieji, kurie Lietuvos istorijoje, pirmieji, kurie išleido antisemitinės nuostatas, buvo ne SS, buvo vokiečių karo komendantūra Wehrmachtas. Tai jeigu tai nėra kolaboravimas, reiškia, tai aš nežinau, ką mes turime laikyti kolaboravimu tada. Tada reikia tą žodį iš viso išmesti iš mūsų žodyno, reiškia, kalbame apie istorinius faktus. Tai aš pilnai sutinku, reiškia, ir aš manau, kad tai sveikinas, reiškia, reiškinys, kad gerbimas Nikžentaitis ir, pavyzdžiui, daktaras Nerijus pat pasisakė šitais klausimais. Ir taip pat aš turiu pridėti dar vieną dalyką, kad čia nėra vien tik tai lietuvių reikalas. Dabar pasirodė, kiek aš man Žilvinas nurodė faktą, kad pasirodė tvirtinimas, kuriam tai tinklalapį, kad 1915 metais lietuviai kažkaip caro, ar tai inspiruoti, pradėjo žudyti žydus, moteris, vaikus, panašiai. Nežinau, koks žmogus galėtų tokius dalykus rašyti, tokias nesąmonės. Čia reikia jam vaistų užduoti ar kamas. Ir aš tik esu sufantazuota. Tai tas noras, reiškia, pateikti visiškas, reiškia, tokias nesąmonės yra ne vien lietuvių problema. Yra visų ir mes turime, reiškia, faktas, kad yra mūsiškai ar ne, tai neturėtų visai turėti jokios svarbos tam reikalui. Bet tai žodžiu, bet čia yra tokie grubus dalykai, kuriuos įvardinti galima gana lengvai. Svarbesnė problema, gal kiek rimtesnė, yra bandymas, pavyzdžiui, įteikti visuomeniai tam tikras išimtis, paimti tekstą, kuriame kai kurie žydai, aišku, varomai getą gal ir galėjo jaustis gal šiek tiek saugiau, bet tą faktą patikėt, kaip iš kokį reiškia bandymą gelbėti žytus, kurį uždarant juos į getą, tai čia, žinoma, visai kas kita.
žodžiu, paimant tam tikrus istorinius faktus, ypač išimtis, ir juos pateikiant kaip kažkokį, reiškia, svarbų naratyvą. Tai čia irgi yra kita problema, šiek tiek subtilesnė, negu kokie grubūs prasimanimai, bet vis tiek tą reikia ir konfrontuoti. Ir aš tikiuosi, kad Lietuvos istorijos institutas, Vilniaus universiteto istorijos fakultetas ir kitos institucijos, reiškia, duos savo indėlį, reiškia, visuomenę skatinti vis veikesnį mąstymą. Gal taip galėtumėm išreikšti? Nežinau. Aš dar tik tai prisidėsiu prie to apie profesionalius istorikus, kad Valionis profesorius Gudavičius taip pat buvo inžinierius, kuris dabar mums yra tarsi istorijos etalonas. Nu, paskui baigė istoriją. Gerai. Ilja, prašom. Aš turiu vieną kvailą klausimą, vieną dalykinį, bet pradžioje norėčiau palaikyti, ar ką dėl istorikų dalyvavimo, nes visas posakis, kad tas, kas nesimokė iš istorijos ir taip toliau, nieko nevertas, nes mes kaip ir pas istorijos mokomės mokyklą, kas yra mokytojų vadovėlį, visi žino. Tai yra, jeigu istorikai nedalyvauja tas kursą, nepasako profesionalią nuomonę apie istoriją, iš kokį liaudis turi mokytis. Ir turiu apginti tą mano geologiją, nuo žodžio neprofesionalus, mano požiūrį, jis yra labai profesionalus. Tik kad ne istorikas, o propagandistas. Turintis tam tikrą apgintis, tai daro labai gerais propagandos metodais, aišku, su istorija nieko bendra nėra, bet tai grinai nuomonė, kad čia buvo pasakyta, bet aš turiu vieną labai durną klausimą. Holokausto apibrėžimas. Kas yra holokaustas? Aš kaip pradėjau šitą užsiminę, holokausto apibrėžimas buvo žmonių persiekėjimus ir žudimus valstybės gale pagal rasinius požymus ir, reiškia, žydų nužudimus. Daugmaž toks mano dūnas vertimas iš anglų kalbą. Dabar, jeigu jūs pagūdinsit šitą terminą, 99% sako, 6 milijonų žydų žudimas karo metu. Tik tai juos valakos muzijom galima rasti tą senąją apibrėžimą. Dabar kyla klausimas. Pirmiausia, kas yra final solution, bet čia jau grinai profesionalus klausimas, bet antra, jeigu žodis persveikėjimas nenaudojamas šitame apibrėžime, tai holokaustas prasideda Lietuvoje, dar užduosi. Iki to, kas vyksta Lenkijoje, getai, kas vyksta Vokietijoje, Niurnbergo įstatymai, prie holokausto niekada neturi. Tai yra toks klausimas apie jūsų nuomonę. Kokia visgi definicija naudoti. Antras klausimas grįžnai praktinis. Jūs sakėt, kad žudynės masinės prasidėjo Lietuvoje rugpjūčio mėnesį. Su kuo tas turi? Žinoma, kad 9 zots komanda, kuri palieka Vilnių Liepos pabaigoj, žudė tik tai vyrus ir jos vadovas Vilgardas tik tai prie Baltarusijos sienos jiems pranešė, kad nuo dabar mes žudysim moteris ir vaikus. Taip pat. Jėgeris, tai yra 3 zots komanda, atvyksta daugmaž apie tą laiką. Ir, kiek aš suprantu, pradeda jau žudyti visus. Bet jau taip atrodo iš Jėgerio raporto. Tai yra, su ko tas surištas? Su ko surištas tas perėjimas nuo pradinių įsakymo žudyti žydus kaip visus, kaip reiškia Stalino, iki visiško tautos naikinimo? Ačiū. Čia tikrai
Iš viso durnų klausimų nėra, bet čia yra tikrai užduotis atsakyti, abu tos klausimus yra tikrai rimta užduotis. Norėčiau pirmą klausimą užgriebti šitai, reiškia, holokaustas. Kas yra holokaustas? Dabar, reiškia, aš vartoju tą terminą, neatsižvelgiant į kai kuriuos, reiškia, ten muziejus ar kitų, reiškia, apibrėžimus, kaip genocidą. Dabar, jeigu mes pasižiūrime, reiškia, į holokausto eigą visoje Europoje, kaip žuvo maždaug 99% visų Europos žydų nužudytų? Trimis būdai. Masinės šaudymo operacijos, kuris buvo gerai suorganizuotos, reiškia, sukarint įvairių, reiškia, būrių. Pirma. Antra, aišku, dujų kameros. Tos garsiosios kameros Aušvice kitur. Trečia, reiškia, palaipsniui vykdoma, reiškia, vykdoma žmonių marinimas, kankinimas ir panašiai gietuose, irgi su tikslu ilgainiui visus sunaikinti iki vieno. Žydų žuvusių, reiškia, 41 metais pogromose arba tokiose, reiškia, Lietūkis, arba tai Vilijampolė, arba vakarų Ukrainoje kitur, sudarė mano galvo mažiau negu 1% visų žuvusių. Jeigu nebūtų buvę tie trys didžiuliai procesai, masiniai šaudymai, dujų kameros ir getai, tai mes nekalbėtume apie holokaustą. Faktiškai, kai kurie istorikai nurodė, kad Rusijos pilietinių karo metais, nuo 18-20 metų, sakykime, vakarų Ukrainoje, buvo nužudyta daugiau žmonių, negu per pogromus, kurie vyko vokiečių invazijos metu. Tai yra toks, tai man holokaustas reiškia ne tik tai persekiojimą, bet tą masinį, totalinį sunaikinimą. Tai gal aš klystu, nes, aišku, tas apibūdinimas yra kitų, reiškia, platesnis. Bet aš tirtu, todėl, kad, reiškia, be vokiečių holokaustas yra neįmanomas ir be genocido mes nekalbėtume apie holokaustą. Mes kalbėtume, pavyzdžiui, reiškia, ukrainiečių sukilimas 17 amžiai, kokios buvo, reiškia, didžiosios žudynės Europos istorijoje, reiškia, 17 amžiai, paskui per Rusijos pilietinį karą. Ir jeigu nebūtų tas sprendimas įžudyti visus, kuris buvo paimtas maždaug, sakysim, nuo rugpjūčio mėnesio iki, reiškia, Vanzė konferencijos, tai mes nekalbėtume apie holokaustą. Kalbėtume apie masinį persekiojimą ir panašiai. Dabar, kodėl rugpjūčio mėnuo? Kodėl tas įvyko? Nu, tiksliai mes nežinome, bet galim tik įspėti. Aš remiuosi, siūlyčiau perskaityti du labai įdomius straipsnius. Vienas yra Alex Kay, kuris yra, reiškia, Holokausto muziejaus žurnale, maždaug prieš keletą metų išleistas straipsnis, kuris apibūdina, reiškia, Fiberto Einsatzkomando 2 veiklą Baltarusijoje ir iš dalies Vilniaus krašte, Liepos pabaigoje. Pirmieji tokie žudimai ne tik tai vyrų, bet ir moterų ir vaikų, tokio pobūdžio. Antra, reiškia, Jurgen Matautas, to pati muziejaus darbuotojas, reiškia, taip pat skaito, tas lūžis vyko Rokiškiai. Tokia buvo, reiškia, tas lūžis, tas perėjimas iš, reiškia, selektyvinio naikinimo į patį genocidą. Dabar, kodėl tas buvo sprendimas? Kristofas Dykmas tai sieja su civilinės valdžios įvedimu Liepos pabaigoje. Nežinau, kiek tai tikslu, bet vis dėlto tas sprendimas aiškiai ateina iš Berlyno. Dabar iš kurio Berlyno, ar iš Heidricho, ar iš Hitlerio paties mes turbūt niekad nesužinosime. Kadangi raštiško įsakymo paties Hitlerio įžudyti visus Europos žydus, kiek įmanoma, tokio rašto tikriausiai nėra. Nes viskas buvo duota pažodžiui. Ir aplamai Hitlerio, reiškia, tas direktyvų, tas įsakymų pobūdis buvo toks. Jis išreikšdavo tam tikrą nuomonę. Ką man tie žydai? Jos reikia kaip nors pašalinti. Tada jis stebėdavo, kaip jie antrininkai jo pareigūnai nėrėsi iš kailių, reiškia, išpildyti fiurerį, reiškia, tą norą. Tai tikriausia tas įsakymas ateina per Heidrichą, per RSA. HA, reiškia, ta pagrindinį Reicho saugumo tarnybą Berlyne ir persiduota tiems Einsatzkomando viršininkams. Ir, reiškia, tai toks būtų mano spėjimas kol kas.
Bet yra istorikų, reiškia, tas dalykas aprašomas, kodėl einama prie totalinių sunaikinimo. Dažnai kalbam apie Vanzė konferenciją. Bet aš sakyčiau, kad jau vasarą, reiškia, kodėl tada yra taip pat dvi kitos nuomonės istorikų, reiškia, Kristofas Brauningas tvirtina, kad vokiečiam labai pasisekus Liepos mėnesį frontuose, juos apimė kažkoks entuziazmas, kad čia dabar reikia iš karto spręsti ir šitą žydų klausimą. Kita nuomonė yra visai atvirkščia. Ir aš manau, teisingesnė yra lyg mano, Kristofo, kad reiškia, jie suprato ketvirtą karo savaitę, kad nugalėti Sovietų Rusiją, reiškia, taip lengvai nebus. Reiškia, didžiuliai nuostoliai, pasitraukimai, bėgimai, raudonoji armija yra sumušta taip, bet ji yra išsaugota, ji nesubyrėjo. Ir vokiečiams tada ateina mintis, kad karas bus ilgas, reikia saugoti visus išteklius ir galima dabar pradėti naikinti tuos, reiškia, ne visaverčius rasinius, reiškia, žmonės, reiškia, kadangi tada atsiminkime, kad jie buvo numatę iš pradžių, ruošiantis karui dar pavasarį 41 metais, vokiečiai numatė maždaug badu numarinti 30 milijonų žmonių rytų Europoje, ypač Rusijos miestuose. To plano jie neįvykdė totaliai. Bet buvo iš to matyti, koks buvo mentalitetas. Jiems ruošiantis karui prieš Rusiją, tas vadinamas ferništumskrieg, naikinamasis karas, jie buvo daug kam pasiruošę. Tai gal mums neturėtų nustepti, kad štai va, rūpiučio mėnesį, reiškia, jie gali šitą panuoti. Dabar dėl holokausto pradžios Lietuvoje. Pirmosios masinės žydų žudynės Lietuvos istorijoje, kiek aš galiu, reiškia, dabar suvokti, buvo Gargžduose. Reiškia, antrąją karo dieną. Buvo sušaudyta 200 žmonių, daugiausia žydų vyrai. Ir panašiai, reiškia, pasienyje vykusios žudynės buvo pirmosios akcijos. Bet jos buvo netotalinės, jos buvo pribotos, tam tikrą prasme, neva saugumo sumetimais. Po, reiškia, rugpjūčio mėnesį mes turime visai kitą lūžį, reiškia, holokausto istorijoje. Nežinau, ar aš tinkamai paaiškinau, bet tokie yra mano samprotavimai. Prašom toliau. Mes susidurime su tokiu reiškiniu, kad Lietuvoje visi skaito, kad dalyvavimas žudynėse buvo, atsako tik tai tie, kurie dalyvavo fiziškai žudydami. Ir neatsako tie, kurie aptarnavo žudynės, kurie saugojo, kurie lydėjo, jau nekalbant apie tarnautojus, kurie organizavo viso šito turto paėmimą, žmonių iškraustymą ir toliau disponavo tuo turtu. Kuom paaiškinti, kodėl mes Lietuvoje turime tokį keistą požiūrį, kai pasaulį žiūri kitaip? Oi, čia apie tai galima labai daug kalbėti. Aš atsimenu tokį anekdotą, reiškia, vieną kartą buvau žiūrėjęs į genocido centrą, reiškia, keliolika metų atgal turbūt, ir buvo atėjusi viena iš Prancūzijos daugiausių moterių ekskursija. Ir gidas aiškina jiems, reiškia, apie sovietų okupaciją. Klausė viena prancūzė, sako, tai kiek buvo kolaborantų sovietinėje Lietuvoje? Ai, ponia, buvo 100 000. Taip aiškiai tiesiai šviesiai įvardė skaičių, visą kitą 100 000. O kai eina, reiškia, kalba apie vokiečių okupaciją, nu, tai čia saujelė išgamų, reiškia, visuomenės atmatos, kažkokios, žinai, ten. Ir tarp kitko, dėl to dalyvavimo, jo, jeigu taip, tada reikėtų pasakyti, kad visi tie komunistai, kurie ruošė, reiškia, sąrašus trėmimui 41-aisiais, bet patys negrūdų į vagonus, tos tremtinius, tai reikia kažkaip jie ne tiek kalti, gal, turbūt. Bet pažiūrėkime, reiškia, į tą skaičių, reiškia, taip, žudikų buvo bent 1000 000 tokių spaudžiusių gaiduką šautuvo. Bet reiškia, jei mes sekam tą susirašinėjimą, kuris vyko rugpjūčio pradžioje, kai jie pradėjo rimtai burti žydus į getus, į laikinas stovyklas ir panašiai, tie įsakymai ėjo iš apskrities viršininkų Kauno, Alytaus, turime dokumentus Šiaulių, Reikos atvejis, visų valsčių viršaičiams. Tai čia yra didžiulis susirašinėjimas ir jie atsakinėja. Pavyzdžiui, sakykime, Alytaus apskrities viršininkas, rugpjūčio 3-4 dieną,
įsako, reiškia, viršaičiams, suskaičiuokite žydus, kiek jų yra. Kitą dieną per dvi paras jie atsakinėja tiek ir tiek tokio amžiaus, tiek ir kito, tiek ir 50 vyresnių žydų panašiai. Čia yra žmonės jau skaičiuojami, jie yra būriami kam? Kad juos sunaikint. Lietuvoje tas procesas vyko labai greitai ir tie procesai yra šiek tiek persipinę. Kartais žudynis vyko prieš getoizaciją, pas kai kur po. Bet tas susirašinėjimas yra ir jis yra labai inkriminuojantis. Reiškia, ir tie žmonės, kurie kalba, reiškia, kad tie, reiškia, dalyvavo tik tai tie, kur šaudė, aišku, pačiame žudyme, turėtų paskaityti ne tik tai 40 puslapių, bet 100 puslapių to susirašinėjimo, 1000 puslapių susirašinėjimo tarp tų visų valdininkų. Dabar aš esu įsitikinęs, kad dalis tų policijos nuovadų viršininkų arba valsčiaus viršaičių seniūnų, kad jie galbūt kai kurie iš pradžių pilnai nesuprato, kam tie žydai yra renkami. Bet po rugpjūčio vidurio visi turėjo žinoti. Kadangi mažas kraštas Lietuva, gandas apie tai, kas darosi, pasklido labai greitai. Irgi pats Rapolas Mackonis rašo savo dienoraštyje čia rugsėjo pradžioje, rugpjūčio pabaigoje, kad va, vyksta totalinis žydų naikinimas. Tas labai gerai, kadangi jie yra pakenkę Lietuvai, panašiai reiškia yra jo dienoraštyje. Taigi ta žinia apie tą naikinimą pasklido gana greitai. Ir ta mintis, kad apskrities viršininkas galėjo nežinoti, rugpjūčio pabaigoje, kuriems tikslams tie visi procesai vykdomi yra turto nusavinimo, steigimo getų, žydų būrimo į koncentracinės vietas, koncentruojant juos, tai man yra nerimtas argumentas, kad jie galėjo nežinoti. Turėjau žinoti. Gerbiamas profesoriau, norėčiau paklausti, kaip jūs apibūdintumėt holokausto Lietuvoje putinišką koncepciją ir ką jūs jai prieš pastatytumėt? Ai, dėl Putino. Tai čia yra, žinoma, bjaurus dalykas, kitaip nepavadinsi. Aš manyčiau, kad kai Putinas kaltina Lenkiją, pirmąją valstybę, kuri ginklu pasipriešino Trečiajam Reichui ir ją visaip šmeižė tą Lenkiją, tai čia yra tikrai kažkas tokio, nu, ekstremalus atvejis. Atsiminkime, kad reiškia Sovietų Sąjungos vyriausybė arba jos spec tarnybos, išliau kalbant, pats Stalinas buvo pirmasis, kuris masiškai žudė antihitlerinės koalicijos karo belaisvius. 20 tūkstančių. Katynė ir kitų. Kas jie buvo? Buvo Lenkų karininkai, kurie kovojo prieš Hitlerį. Ir žinoma, Sovietų Sąjungos dalinai. Ir tada reiškia pradėti tą Lenkiją visokiais būdais dergti viešumoje yra tik negražu. Tarp kito, čia yra panaudojimas, aš skaičiau kai kur žydų spaudoje Izraelyje, Harece, Post ir kitur, Putinas merkiančius straipsnius, kad žodžiu čia yra tam tikra manipuliacija, kurie žydai tampa kažkaip Putino, reiškia, užsienio politikos tam tikrų objektų, tam tikrų, reiškia, ginklų, tam tikrų žaislų. Ir tai yra, aš manau, visuotinai smerktinas, reiškia, reiškinys. Ir žodžiu, reiškia, tas perrašymas tų 39-ųjų iki 41-ųjų metų tarpo, nu, Rusija nebuvo, reiškia, formaliai Reicho sąjungininkė, bet taktinė strateginė prasme vis dėlto jie kooperavo prieš vakarų sąjungininkus, prieš Angliją. Angliją, kuri vienintelė kovojo 41 metais prieš trečią Reichą, kai Prancūzija buvo pasidavusi, visa kita kapituliavusi. Ir kas padėjo tada trečiajam Reichui kovoti prieš Angliją, reiškia Sovietų sąjungą praktiškai. Tai tas istorijos parašymas yra, kitaip nepavadinsiu, kaip istorinį melą. Ir kas man labai krito į akį faktas, kad reiškia, kaltina reiškia armijos Krajovos sukilimą 43 metais Varšuvoje, kraujoje pasrūvusi Varšuvą,
ir kaltina, kad jie nėra žudė ukrainiečius ir žydus. Dabar, ką pasakys, tikrai gali atskirų atvejų, kai tas įvyko. Būt didžiulios apimties įvykiai, būna, tai visuomet būna išimčių visokių atvejų. Ir žinoma, Ainius Krajovas, reiškia, veikla rytų Lietuvoje ir Baltarusijoje buvo itin gana problematiška, siečia žydus. Bet tą visą tą kurvą mesti ant, reiškia, manau, vienas žurnalistas Ilarionovas rodos pavardė, parašė vieną blogą straipsnį apie Putino, kurią jis pasakė, reiškia, krašto apsaugos ministerijoje ir kitur. Tai tai kritiškai vertinti, aš manau, mes teisingai, reiškia, aš manau, mano nuomonė bent, prezidentas Nausėda teisingai padarė, nevykdamas į Jadvašemą dalyvauti tame forume, kurį organizavo vienas, reiškia, kiek aš suprantu, Putino bičiulis. Tai mano galva buvo teisingas sprendimas. Ačiū, Renaldai. Sveiki, Sauliau. Norėčiau iš 41 metų iš šias dienas ateiti, turbūt ir jūs, ir visi susirinkę, matau ir pastebiu, kad diskusijos ir įdampos vertinant istoriją tiek tarptautinėje arenoje, tiek Lietuvoje, tokias įgauna tokias kraštutinės formas ir tai įdampa ryškiai yra padidėjusi. Ir susiskaldimas didėja. Tai mano klausimas būtų, kokias jūs matote to priežastis, ar tai yra jūsų manimo kažkokie tai natūralūs procesai, kurie natūraliai vyksta visuomenė, tarkim mes kažkaip tai iškenčiam, išgyvename, išdiskutuojam tos klausimus, kurių neišdiskutavome. Ar jūs galbūt pritartumėte tai nuomonė, kuri taip pat yra išsakoma, kad tas supriešinimas ir susipriešinimas yra sąmoningai inspiruojantis? Sakyčiau, kad ir taip, ir taip. Dabar lyginimo dėliai galima pristatyti tą faktą, kad, pavyzdžiui, jungtinėse valstijose, Pensilvanijoje, kurie aš dabar jūs kalbu iš tos valstijos, panašiai kitur, vyksta didelį konfliktą dėl tų vadinamų konfederatų paminklų. Kas buvo tie vergvaldžiai, nu kągi kovojo už laisvę, panašiai, tai čia yra tokio populistinio nacionalizmo, reiškia, išraiška. Net pas mus. Tai reiškia, tas populistinis nacionalizmas, reiškia, jis skatina tokį suskaldimą, kadangi yra, reiškia, istorinė tikrovė, reiškia, istorikų raštai ir kiti, reiškia, tyrimai, reiškia, kai kuriuos mitus greunas. Žodžiu, ardo ir tas, reiškia, neįeina jų tą pasaulėžiūrą. Tai jie kovoja prie tai. Aš manau, Lietuvoje yra tas pats, reiškia, reiškinys, tam tikra prasme, kad, reiškia, ir čia yra suplakta su tam tikru, reiškia, su tam tikra doze senoviško antisemitizmo, kad kažkaip, reiškia, žydų likimas yra ne mūsų istorija, bet jų istorija. Tai mes susiskaldę. Tai vienas dalykas. Kitas yra ten, Lietuvoje, aš manau, yra ypatingas atvejis yra tas, kad, nu va, žydų lietuvių patirtis antrojo pasaulinio karo metais buvo visiškai skirtinga. Diametraliai skirtinga. Reiškia, aš manau, kad dauguma, absoliuti dauguma lietuvių žuvusių antrojo pasaulinio karo metais žuvo, ne karo metais, bet pokariai. Pokaris buvo lietuviams baisiausias laikotarpis, o ne karo metai, taip vadinami. Reiškia, ne. Ir tai todėl tas pokaris yra į mūsų vaizduotę, į mūsų sąmonę, į tą kolektyvinę patirtį. Čia linksmų modeliai pasakysiu, kai aš buvau, reiškia, mažiukas dar, ir mes buvom, aišku, pabėgę nuo sovietų į vakarus 44 metais, kaip ir daugelis išėjų. Va, aš buvau mažiausias iš 5 brolių, reiškia, mažiukas buvau, ir kai nesuspėdavo paskui juos, nesuspėdavo, jie sakydavo, greičiau, greičiau, ko laukia rusų, žodžiu, ta patirtis buvo tiek, čia anekdotas, bet supraskite, kokia buvo patirtis tų išėjų. Ne? Tai tos skirtingos patirtys tuo pačius skatina tam tik prieštaravimą, reiškia, prieš priešą. Tačiau aš taip pat įvertinčiau faktą, kad yra politikų Lietuvoje, kurie išnaudoja
tuos naratyvus, reiškia, bando laviruoti, patenkinti tam tikrą populizmą. Reiškia, va, sakysim, tas atvejis apie kunigo Borevičiaus, reiškia, tą liūdėjimą apklausą, panašus atvejai, kai iš mažo, reiškia, mažos pelytis kažkoks dramas išauga. Ne, tai vienas dalykas. O taip pat, aišku, kad spectarnybos, mūsų rytų kaimynų spectarnybos dirba gana aktyviai, skatinant tam tikrą naratyvą, paminėkime Diukavą ar kitus, reiškia, tariamus istorikus, kuriems yra labai svarbu išlaikyti tą antrojo pasaulinio karo didžiosios tėvynės karo mitą. Tai yra pagrindinis, reiškia, vienas iš pagrindinių tokių naratyvų, kurie, reiškia, palaiko tą režimą. Tai nenustebime, kad taip yra. Bet aš manau, kad istorikas turi yra dvi užduotys istorikų. Vienas yra dirbti savo darbą, rinkti faktus, reiškia, remtis šaltiniais, panašiai kritiškai. Antra yra taip pat išeiti į visuomenę. Ir kai matomai yra iškreipiama praeitis, ypač tokiais, sakysim, demagogiškais tikslais, tai reikėtų viešai pasisakyti. Tai yra tos dvi istoriko užduotys. Ir manau, visų žmonių, kuriems svarbu yra praeitis. Ir dabar aš nesu, reiškia, labai optimistiškas, kad mes kažkaip derinsim tą žydiškai holokausto naratyvą, jeigu toks ir yra, ir lietuviškai, kadangi, kaip sakau, tos patirtys yra tiek skirtingos, kad labai sunku išėti iš savo kiemo ir įsijausti į kitos kūrą. Bandyti, reiškia, tapti juo panašiai. Čia yra sunku ir nelengva. Tai reikia suprasti. Bet, sakykime, reiškia, pasižiūrėti kito žmogaus patirtį labai svarbu. Ir kiek, manau, galim pasakyti. Ačiū. Aš daugiau pasakyti. Aš norėčiau paklausti. Prašom. Tai kaip jūs pažiūrėtumėte tokį dalyką, kur mano mačytas kraujas yra nušautas į vietą, o šiandien pastatytas paminklas. Nu, dabar pameluosiu, man atrodo, žuvusiems už tėvynę ar didvyriams, nu, čia visai nesvarbu. Toj vietoj, kur nušauti žmonės, pastatomas paminklas didvyriams. Pastatytas, buvo balsingi žmonės po visų šitų įvykių ir atsirado šitas. Tai už Šiaulių, taip sakyti. Aš manau, žinot. Aikštėje. Šaudimo vietoje. Kur prasidėjo šaudimai. Šaudimas, tai dabar toj paminklas. Didvyriams. Tai jeigu mano mačiutė yra didvyrė, tai valio, tokit man medalį. Ai, dėl tų paminklų, tai va. Paminklų ant kraujų. Čia yra tas pats, mes kalbame, sakykime, apie Rainių miškelio atvejį, kai yra paminklas žuvusiems, kiek ten žuvo, keliasdešimt daugiau, ir paskui paminklas tiems, kur žuvo žymiai daugiau masiškai. Su tais paminklais aš sakyčiau, kad reikia atsargiai, kadangi, kaip sakau, tas pati problema vyksta čia pas mus Amerikoje dėl kai kurių kitų dalykų. Aš manyčiau, kad reikia, kas buvo tie sukilėliai, svarbiausia reiškia. Ar visi jie buvo baltaraiščiai, kurie žudė žydus ar ne? Tikrai, kad ne, bet vis dėlto. Tas sukilimas yra susijęs su tais kitais įvykiais ir tu labai lengvai neatskirsi tų dviejų dalykų. Aš sikliaučiau Leonido Donskio nuomonę,
su kuria kalbėjau, kada jį senai, kad sukilimo negalėjo nebūti. Atsižvelgiant į to metų situaciją ir tai, kas vyko prieš pat vokiečių invaziją. Jis turėjo kilti spontaniškai. Tačiau aš manyčiau, kad tiesiog man bent, jeigu yra tiesa, kad ten yra paminklas pastatytas toje vietoje, kur tūkstančiai Lietuvos piliečių žydų buvo suburti ir vėliau išžudyti, tokioje vietoje statyti paminklą kitai istoriniai praeičiai iš ties bent man yra neatsakinga ir negerai. Taip negali būti. Ir dabar reikia taip pat pažiūrėti, kokie tie būti dvyriai, ką jie padarė. Aš žinau, kad prie Skuodo buvo, pavyzdžiui, toks kunigas Rodos Jankauskas, Jankos, kuris ten dalyvavo sukilime, panašiai, visa kita. Žodžiu, įvairių žmonių buvo. Gal kai kurie kovojo prieš, reiškia, rusų okupantus, reiškia, besitraukiančius komunistus, ką kita, ir gal nenušovė ne vieno nekalto arba beginklių žmogaus. Gal buvo tokių. Bet, reiškia, bendrai pastatyti paminklą ten, kur yra, žinoma, skaudulys mūsų žydų bendrapiliečių, aš manau, tai yra beveik tuo lygu pasityčiojimui iš aukų. Taip negali būti. Ta paminklą galima statyti kitur. Niekas nedraus, yra laisva šalis. Mes negalime taip uždraus statyti paminklų visiškai, reiškia, ypač jeigu jie statomi privačia iniciatyva, bet vis dėlto kažkaip nedėra taip. Man reikėtų patikrinti faktus, bet aš būčiau labai dėkingas jums, jeigu jūs pasiūstumėt man tą medžiagą, konkrečiai reiškia, kam tas paminklas pastatytas, nuotrauka panašiai, kad aš galėčiau susipažinti tiksliai su tą situaciją. Labai ačiū. Aš manau, kad ten truputėlį, bet man tai abstraktus tas paminklas, jeigu aš teisingai prisimenu, ten yra žuvusiems už Lietuvos laisvę. Tai... Jeigu mano mačiutė žuvų už laisvę. Na, taip, galima net iš tik sutraktuoti, nes... Aš netraktuoju, čia taip. Man sakė, aš dabar sakau, nes aš tai nemačiau. Ten nėra kažkokiam konkrečiam batalionui ar kažkam tai... Visiems, kas žuvo už Lietuvos laisvę. Ten yra nušautas. Kiek aš žinau, o mano dvitetus, nežinau, žadariečiai man sakė, kad mučiutė būtent toj vietu. Ten žadariai buvo toks atskaitos, kad visus mes sėdė žydus surinkos ateinę aikštę. Ir avarija nužudimo vietą, bet keletą šimtų, nušovė tiesiai tenai, ar centrinė aikštė, pati vieta didvyriams pavyko statyti, bet ten iš tikrųjų žydų kraujas. Po to kraują nuplovė. Na, bet tas didvyriams paminklas, aš tik sakau, kad jis toks labai abstraktus, žuvusiams už Lietuvos laisvę. Na taip, bet tai manau, kad jis yra antras vietos, nes vietos, kad jis yra mažiausiai, niekas dabar tų skaičių nepasakys, bet tai yra dešimčių mažiausiai. Aš manau, kad statant na, tos intencijos nebuvo, turbūt žydai nebuvo turimi omeny. Bet galų galiausiai, jeigu tas žinojimas priauktų iki to, tai jisai neprieštarautų. Neprieštarautų tam paminklui, bet reikia, kad žinojimas priauktų. Jo, bet jis turbūt ne visi žino, kad toje vietoje aikštėje norima pastatyti stendą, skenderį, reiškia ratą, salantį. Taip pat nežino, niekas. Tai va, aš iki sakiau, kad negalima būtų šitoje vietoje šito daryti. Kad reikia tą stenderį statyti prie sinagogų, vieną iš keturių. Tai kažkodėl tai šiauliai ten sugalvojo, kad būtent šito aikštį reikia statyti. Nes jis iš ten kilęs. Tai jis kilęs, bet jeigu ta aikštė yra pasimusi, kaip sako, žagarėtis, tai ten negali statyti tokio dalyko. Pasakė. Pasakė.
Nu, yra, reikia pripažinti ir tos lentelės vietinio aktyvisto tolerancijos žmogaus Balčiūno dėka atsiradę lentelės trim kalbom apie žudinių pradžią. Tai praktiškai tos signifikacijos ten egzistuoja, tos kelios, tai žinai, gal gali, taip, nežinau. Nu, aišku, čia diskusijų objektas visuomenės. Galėčiau įsiterpti bent minutėlę. Taip. Jo. Aš manyčiau, kad kai kuriais atvejais viskas yra juoda-balta, sakykime, tas paminklas Ukmergėje, tam karininkui pavardė man iškrito, buvusio bataliono karininko, tikrai dalyvavusio masinės žudynėse. Toks paminklas, aišku, čia juoda-balta, jis neturėtų būti, turėtų būti iš karto nugriautas, reiškia, čia tai yra aišku. Kitose dalykuose kartais būna, reiškia, tokios pilkos zonos. Ir čia reikia tą atidžiai, reiškia, apsvarstyti. Labai norėčiau sužinoti daugiau, reiškia, pasiteirauti, reiškia, kad man čisto nuotraukas, visa kita, reiškia, tą paminklų istoriją, tada galėtumėm spręsti, reiškia, kas dėktų ir kas ne. Gerai, Saulius, mes su Vidmantu pasiūsim. Gerai, ačiū, dėkuoju. Prašom, dar turim šiek tiek laiko, manau. Keista labai, kad psichologinių tyrimų yra. Psichiatrai, kodėl net yra šitos visus, nu, genetiškus, tos genetika, nu, ko padarbėjo klausimas šitą žodį, suprantat. Statistikai, mes skaičiai, statistika, kiek buvo nužudyta, bet psichologiškai, psichiatrai nekiria šito dalyko, iš kur tas atėjo, kodėl, taip įvyko, kas tai suorganizavo. O čia yra keista. Tai statistiką mes visi žinom. Žinom, kiek buvo. Aš ne visai sutikčiau su tuo, kad nėra tokių psichologinių tyrimų. Atsimenu, kad mūsų komisija yra vienas tyrimas Aušros Pažėrės apie motivaciją. Yra daugiau žinių apie motivaciją, yra atskiri straipsniai, yra medžiagos apie, sakykime, ką žmonės galvojo tuo metu, apie ką rašė. Ypač, pavyzdžiui, jei skautume Zenono Blyno dienoraštį. Ten yra gana nemažai apie visus pasisakymus, reiškia, žmonių dėl žudynių, ypač apie Rokiškį, kitur, reiškia, mes randame, reiškia, jo nuomonę, taip pat ir kitus tokius psichologinius aspektus, jie yra medžiagos apie tai. Gal nepakankamai, gal mes neįsigyvenom į tai, reiškia, pakankamai, bet yra, tas klausimas yra nagrinėjimas ir jis, reiškia, kartais ta psichologija ateina žmonių veiksmų. Pavyzdžiui, vienas, kas yra labai toks, nu, gluminantis faktas yra, kiek buvo nuosavybės plėšimo kaimynų, žydų kaimynų, pasisavinimo, reiškia, nuo šakučių iki kėdžių, iki baldų, iki daugo, reiškia. Ir apie tai yra rašoma nemažai. Taip pat yra nemažai parašyta apie tai, kaip reagavo katalikų bažnyčia. Ir, reiškia, tos žudynės yra įdomių dokumentų paskelbta, pavyzdžiui, daktaro Brandišausko apie, reiškia, kaip svarsto kunigai savo susirinkimuose, ką daryti su žydų turtu. Vieni sako, reikia duoti vargšams, kadangi, reiškia, šiaip tas turtas niekam gero nedaro, sėdėdą, reiškia, stovintis. Kiti sako, taip negalima tų nužudytų žmonių, reiškia, tie yra visokie ten įsisukinėjimai, yra gana įdomiai prašytas, aš dabar neturiu nuorodų tą straipsnį, bet jis yra rodos genocido žurnale, tame, reiškia, centro žurnale yra tas Brandišausko straipis, dabar, kaip sakau, jis buvo seniau parašytas, bet gana įdomus. Taigi, kad nėra tyrimų arba, reiškia, raštų apie tuos klausimus psichologinius ir panašiai, aš manau, kad tai ne visiškai būtų tikslu taip tą pasakyti. Apkaltinti Vatikaną kolaboratorius. Tai čia aš apie tai kaip tik ir kalbu, reiškia apie, sakykime, Skvirecko dienoraštis, kuris yra paskelbtas, kaip jo, kokia yra jo pozicija, sakysim, Mein Kampf atžvilgiu, ką jis rašo įvykius Kaune pirmąją karo savaitę. Atvirai ten kalba apie žydus, kad jie yra sadistai, kad taip yra baisu, bet vis dėlto jie, tie stereotipai visi antisemitiniai yra, ten aprašomi, reiškia, jie egzistuoja. Yra, taip pat mes turime
lietuviško antisemitizmo istorijos irgi, reiškia, yra veikalas Vareikių ir Truskos, paskui yra straipsnių nemažai, yra taip pat Lino Venslausko, reiškia, pora tokių gana svarbių studijų to klausimu, kokia buvo visuomenės reakcija į tą žudynės, ką rašė spauda, kaip žmonės reagavo į tos dalykus, kaip jie bandė savo paaiškinti, kas vyko tuo metu. Vėl, gal nepakankamai tai yra, reiškia, apie tai yra rašoma, bet sakyti, kad iš viso mes tuo nesidomime, tai, bet tarp kito, reiškia, psichologiniai dalykai, juos yra sunkiau apčiuopti istorikui, reiškia, ką mes galime žiūrėti, dienoraščius, reiškia, pokalbius, kurie yra užrašomi, kitų pasakojimai visokie panašiai, reiškia, yra, pavyzdžiui, labai toks įdomus raštas, reiškia, rankraštinė, Mokslo akademijos rankraštinė, Vrublevskio ten. Rašo vienas studentas vasarą maždaug Liepos dienuo 41 metų savo tokį kelionės apžvalgą po Žemaitiją. Ir kaip gerai jis sako, kad ką jis rašo? Rašo, kad mes dabar žinom, kad mūsų žydų nereikia. Turgai veikia, tų krautuvės veikia, jų nereikia, reiškia. Ir taip ciniškai rašo, va dabar tuos vyrus mes jau nugalabijom, liko moterys vaikai daug kur. Reiškia, taip žodžio tas toks ciniškas, kas gazdina, jeigu mes žiūrim į psichologinę būsiną tos visuomenės, kiek mes galime ją apčiuopti, kas labiausiai gazdina ir ta žudynių normalizacija. Pirma yra šokas žmonių, nesusigaudimas, kas čia vyksta, masiniai, šaudiniai, panašiai, o paskui mes matome iš dienoraščių ir kitų aprašymų, kad žmogus sutinka žmogų gatvėje, sako, kas darosi, ai, šaudo žydus. Tai žodžiu, tas smurto normalizavimas tokiose ekstremaliuose situacijose yra labai pavojingas. Ir tai yra viena pamoka istorijos, kad mes negalime leisti, reiškia, normalizuoti tuos veiksmus, tokią retoriką, pavyzdžiui, kuri vyksta antisemitinė, kai kuriuose vietose Lietuvoje, kitur, net ir vakaruose, sakykime. Kadangi tai yra tas pirmas žingsnis, žmonės pratina prie tų kalbų, prie tų veiksmų, reiškia, mes tampa kažkaip netaip visu, va, nu, ką. Tik baigsiu su tuo, kad vienu metu, reiškia, labai senai skaičiau dar Varšuvos universitete, kai studijavau lenkų kalbą literatūrą, buvo tokia apysaka, reiškia, vienas Aušvico kalinys eina kieme, reiškia, ir mato du vaikus, ir jie žaidžia, reiškia, jie turi tokius pagaliukus ir degtukus, ir jie ten degina tos pagaliukus, reiškia, medinius tokius, du vaikai. Sako, vaikai, ką jūs darot? Ką jūs darot? Kaip atsiliepia? Mes žaidžiam žydų deginimą. Va, prie ko galima priprasti. Jeigu mes neatsargiai traktuojam, reiškia, tai va, tokie dalykai, reiškia, mes, žinoma, statistika yra statistika. Ir taip, sausa statistika yra ne viską pasako, labai mažai ką pasako, tam tikrą prasme. Bet jie irgi yra svarbi. Aš nenoriu pamokslauti, gink Dieve, bet man tie įspūdžiai dar lieka mintyje. Po tiek daug metų, reiškia, mes žaidžiam žydų deginimą. Tuo tai kažkaip sunku tą pamiršti, tokį vaizdelį. Ir tokių vaizdų yra dėja labai daug. Ačiū, kokias yra atsakęs labai. Aš norėčiau pridurti, kad šitą biblioteką atsidarius, neužilgo, aš ir pat atsispirdamas į savo išsilavinimo pagrindus, kaip psichologas, taip pat pradėjau galvoti iš tiesų. Iš tiesų, kurgi psichologų įnašas ir darbas šioje srityje ir ką galima būtų padaryti. Dalyvaujant ir Ilja, ir Saulį, aš pakviečiau bent keturis vienus iš geriausius istorikus tyrinėjančius holokaustą ir savo kolegą psichologus. Ir čia buvo įdomi diskusija, žmonės netirpa šitam kambarį. Įrašą galite rasti dar ant mūsų puslapio. Ir aišku, jie dalinosi įžvalgom tokiam pradiniam. Kiek man žinoma, juk kažkokius dabar tokius empirinius tyrimus daryti yra sunku, bet man atrodo, kad kai kurie iš kolegų buvę savo studentams, dabar jau padeda, arba jie renkas ir jie rašo kursinius arba diplominius temomis susijusiamis su šitą problematiką. O kas dėl interpretacijos ir
priežasčių giluminių ieškojimų, tokios giluminės psichologijos sferose. Tai na, su Anos Arendt darbais ir su kuo psichologai tarsi atsimušė į kažkokį tai dugną ir atrodo tas šitas žmonės patirtis kaip toksai kartus raugas, toksai dinkrusiškas žodis, kaip peregaras, reiškia lenda iš tai dar žmonė ilgai eis iš burnos ir jie neieškos į tai atsakymų. Ir tie patys psichologai, aš manau, į kažkurioje vietoje kažką atsimuša. Visi pripažįsta, kad baisu, visi sako, kad kažkas sako, kad poezija po to jau nebeįmanoma, menas nebeįmanomas, viskas pasaulis užsibaigė. Na, pasaulis tai neužsibaigė, gyvenimas eina toliau, bet šitas velkas iš paskos, kaip vis tebe bandoma sugromuluoti kažkoks tai dalykas. Ir iš tiesų tie psichologiniai atsakymai man pačiam atrodytų labai svarbus. Ne tik tai įdomus, bet jie labai svarbus. Na, žmonijos, sakykime, tokia kultūrinė sąmoninga evoliucija, keičiant savo mentalitetą ir kažkaip tai einant į kažkokią tai kitą žmonijos išsivystymo stadiją, kur tokie dalykai tapo nebegalimi. Nežinau, kažkokios biologinės pakopos peržengimas ar ko. Na, bet vienaip ar kitaip tai tikrai labai įdomus klausimas. Deja, karai vyksta ir toliau. Na, žmonijos pažanga vis didesnė, bet karai vyksta ir toliau. Bet kai vyksta tokie karai, kai tai yra pavojinga, kaip gali atsirasti žmonių, kurie tam priešinasi ir tam pagelbė? Kaip? Sauliau, iš kur atsiranda gelbės? Nu, atsiranda iš mūsų tarpo gelbėtojai. Iš žmonių. Čia yra labai įdomus klausimas. Jis yra biški labiau komplikuotas negu tik didvyrių, reiškia, prašymas. Gelbėtojų buvo įvairių, reiškia, įvairaus rangų. Sakykime, mane labai imponuoja, pavyzdžiui, gelbėtojai, kurie buvo tuo pačiu antisemitai. Ir tikrai gelbėjo. Savo, reiškia, gyvybę statė į pavojų. Bet jie, reiškia, kalbėjo tais stereotipais. Atsimenu, reiškia, buvo du tokie, reiškia, liūdimai tokių senų bobučių kaime, kurie gelbėjo žydų vaikus. Bet kai juos pakalbino, tai jie turėjo tuos stereotipus kaip ir daugelis. Jie, reiškia, tai tas manęs nestebina. Kadangi atsiminkime, kad Amerikos istorija, tie, kurie kovojo prieš vergiją, dažnai buvo patys rasistai, net pats Lincolnas. Žiūrint šių dienų akimis, reiškia. Bet jie negalėjo pakęsti žmogaus to krūvino, reiškia, persekiojimo. Buvo taip. Ir tų gelbėtojų ne taip mažai, reiškia. Mes žinome, kad bent porą tūkstančių lietuvių, ir ne Lietuvos gyventojų, ne žydų, reiškia, gelbėjo, statė savo gyvybę pavojų. Ir kokios buvo motivacijos, buvo įvairios. Kai kurie gelbė iš pradžių, paskui, reiškia, pabijojo ir paleido to savo, reiškia, globotinius. Buvo visaip. Lietuvoje, palyginant, mažai žmonių žuvo gelbėdami žydus. Palyginus, sakysim, su Lenkija ir panašiai, reiškia. Čia vokiečių režimas buvo švelnesnis. Bet vis dėlto buvo žmonių, kurie žuvo. Turiu, reiškia, dabar nežinau, pavardė man iškrito, bet vienas žmogus Vilniuje buvo sužaudytas už tai, kad išgelbėjo dvi žydų mergaitės, vienas lietuvis, ir buvo kitų atvejų. Bet tiems žmonėms, reiškia, jie kalbami paminklus, tai statykime jiems paminklą būtinai. Čia jau seniau reikėjo. Aš tik labai bijau, kad tokio paminklo statymas iššauks kai kurių žmonių tarpę tam tikrą nepasitenkinimą. Nesuprašiau, kodėl, bet žinau, kad esu kalbėjęs su kai kuriais žmonėmis, jie to pribijo. Bet kodėl nėra, pavyzdžiui, Vilniuje pastatytas paminklas gelbėtojams? Čia yra klausimas mums. Jie yra tikrai mūsų didvyriai, reiškia, tų vokiečių okupacijos metų. Didesnių didvyrių tais metais mes neturėjome. Žmonės, kurie išdryso, reiškia, ypač atsižvelgiant į faktą, kad jų aplinkoje gi buvo stiprus antisemitizmas, kai kur, reiškia, žmonės jis stebėjo
vien ūkius, reiškia, kas eina, kas išeina, kur dingsta, panašiai, reiškia, nemažai žmonių, kurie slapstėsi, žydų, reiškia, žuvo dėl kaimynų įskundimo. Mes tai irgi žinome. Tai va, tie žmonės tikrai buvo drąsūs, jie yra verti pagarbos ir vėl nelabai suprantu, kodėl jiems nėra paminklo. Dirmantai, gal jūs žinot, man... Labai suprašyti, man atrodo, kad Šiaulės Ja, ir Vilniuje Rūdininkų skverė likti yra projektas kartu su muziejaus reorganizacija statyti paminklą, ar ne? Tai labai gerai. Ne, stovi atminimo akmuo, kad čia bus pastatytas. Čia bus pastatytas. Automobilio aikštelė. Bet Kaune yra būtent akmuo, kur yra prašyti, kad čia bus paminklas pastatytas ir gal 10 metų yra. Ja, nu Vilnius skiriasi nuo Kauno. Aš žinau, kad tai vieta apie tos gerbantus, tie, kurie gerbė, jie gerbė tam pirmame. Tam pirmais metais vokiečiai buvo prie Moskvos. Tai yra, jie buvo pasiruošę išlaikyti tos žydus visą pavykusį gyvenimą. Suprasti, kad Hitleris tuoj patrypė, po keturių nesvarbu, kad pralo, tam metu neįmanė. Jie buvo pasiruošę gerbėti žydų gyvybės, visą vykusį gyvenimą. Yra jie absoliučiai šimtėjų Na, ir dabar, man atrodo, vis dėlto daugėja, reiškia, nors yra tam tikra radikalizacija visuomenė, vat, aplinkui šitos paminklus, gatvių pavadinimus ir taip toliau, tas emocijos užkaitę, tarsi tas stovyklas labiau padalina ir įkaitina, kartais toks susidaro įspūdis. Bet kita vertus, mane džiugina labai, labai tokių žinesnių žmonių, kurie tikrai turi įtaką ir įžvalgas ir paprastai jie daro poveikį visuomenės savo darbais. Aš turiu omeny kaip režisierius, kurie stato spektaklius, kaip Gintaras Varnas, kaip Koršunovo, dabar vaikus pasisakymuose LRT portale. Na, daug tokių galėtumėm suminėti ir rašinių, ir jų daugėja. Jų daugėja ir, na, o man būnant čia šitoje bibliotekoje, kad aš matau daug tokių žmonių, kurie ateina su tokiam nuotaikom, su tokiam iniciatyvom, visa situacija neatrodo tokia bloga, kaip Delfių komentaros. Taip kad aš kažkaip tai nusiteikęs viltingai. Tik tai žinau, kad tai yra ilgas procesas. Žilvinai, yra viena labai paprasta problema, kad jeigu tarybiniais laikais nebuvo žydų kapų, buvo tarybinių žmonių kapai, tai dabar yra nežinomų žydų kapai. Lietuvoje yra 6 vietos, kur užrašyti nužudytų vardai. Tai yra labai sunku padaryti, bet tai įmanoma. Žinom, 10 vardų, rašykim 10 vardų. Dabar ginčiai nenužudė 5 ar 7 tūkstančius. Kol neatsirado vardai, kol šitos pavardės neskamba mūsų ausyse, labai sunku tą empatiją visą pajausti. Tu nežinai, kas čia guli. O šiaip lietuvių močiutė, eidama pro kapą su vardu, nesvarbu kokios tikybos, tikrai persižengtas. O gal ir gėlytė pasodinus. Absoliučiai sutinku. Aš nesenai uždėjau į mūsų Facebook'o, man atrodo, pati nuorodą pateikiau paklausyti per BBC laidą, labai įdomu, galima rasti podcastą, apie tai, kaip Vokietija dorojasi su savo atmintimi. Ir ten, kadangi valandos trukmės laida, tai ir šiokia tokia istorija, kaip tai kito, kaip pokario pirmas dešimtmečiais, kaip dabar. Ir iš tiesų buvo didelis įšalas, didelis ledas, didelis neigimas ir labai įdomus procesai. Dabar daugėja va tokių ženklų kaip vardai. Atsiranda stoti į Frankfurtę, kur nors rampa su laipteliais. Ta rampa autentiška iš to laikotarpio. Dabar jie nesinaudoja keliai, bet jinai ten anksčiau stovėdavo. Ant kiekvieno laiptelio parašyta, kad tokiais ir tokiais metais išvežta į Aušvicą tiek ir tiek žmonių. Ir daug tokių. Ir jos kai vežė tada, sako, žmonės aplinkui vaikščiojo, važiavo į darbą, važiavo savaitgalį. Ir čia kažkas kiti sėdosi su vaikais į vagoną ir važiavo į Aušvicą. Ir dabar tas primena. Ir kad pradžioj, po karo buvo irgi didžiulis atmetimas, didžiulis nežinojimas, didžiulis šaltis.
Na, toks, aš, čia yra kažkokia, aš net sakyčiau, kaip psichologija, tam tikras psichologinis atmetimo savisaugos instinktas, kaip skausmo neigimas, kaip problemos nustumimas kažkur į pasąmonę ir panašiai, kad žmonės saugosi nuo nekomfortabilių būsenų, kažkaip linkia jų išvengti. Tai kita vertus ir kažkaip tada net ir suprantama, bet tai nėra pats efektyviausias būdas žmonijai gydytis ir iš tikrųjų taisyti santykius ir užkardyti ateityje panašius įvykius. Psichologai mano, kad tai turi būti pažinta, atpažinta, iškalbėta, kad ta trauma turi būti išimta, išoperuota ir tuomet galima tikėtis tikrojo sveikimo. Priešingu atveju, neverbaliniais ir kitokiais būdais persiduoda iš kartos į kartą ir niekur tai nuo jos nepabėgsi. Kaip daugelis psichiatrų, kurie žino šitą problematiką Lietuvoje, irgi sako, mes žiūrime į savo savižudybių statistiką, alkoholizmo statistiką, patyčių statistiką ir esam beveik tikri, kad dalis tų skaičių yra atsakingi dėl šitos patirtos traumos holokausto lietuvių gyventojų tarpe taip pat. Tegul jinai neįsisąmoninta, tegul tiesiog nedalyvavo. Bet kaip sakė profesorė Verbickienė, įsivaizduokit lietuviai atsibūsti vieną rytą, kuris pramiegojo gal tą dieną. Išgėręs buvo, arba grįžo namo, ar žiūrė, staiga pusės miestelio nėra, kažkokios durų staktos krūvinos ir visa kita. Net jeigu jisai ir nepuola į didelę isteriją, vis tiek jam tai yra trauma. Jis net pas nesuvokia, kokia tai trauma. Ir jinai sėda kažkur tai gilį, ir jinai persidoda vaikams iš kartos į kartą. Ir tada mes galvojame, iš kur depresija, iš kur nusivylimas, iš kur alkoholizmas, iš kur patyčios ir taip toliau. Tai taip, kad visų šitų dalykų aptarimas ir kalbėjimas, mano giliu įsitikinimu, yra ne vien tik tai tokia teisinga nuostata ir pažiūra žydų žudytų atžvilgių, teisingumo pripažinimas, pagarbos, taip toliau. Tai taip pat ir visos šitos išlikusios visuomenės gydymos reikalas. Tiesiog tokiais savanaudiškais sveikatos tikslais, nes tai yra tikrasis sveikesnis kelias, negu tai paneigti, užkasti, išsisukinėti, kažko tai mėginti kompensuoti. Kažkaip čia aš įsikalbėjau, nors ne mano vaidmo šį kartą. Gal tada mūsų laikas jau visai pabaiga, aš manau, kad jeigu dar turit kas nors klausimų, palinkėjimų profesoriui, tai prašau pasinaudoti paskutiniam likusiam minutėm. Tai mes kokias jau sveikatos tik tai galime linkėti. Gerbiamas Sauliau, aktyvesnio dalyvavimo Lietuvos žiniasklaidoje. Šito aš jums tikrai labai palinkėčiau, paprašyčiau. Nu, nežinau, jei kas pakviesi kokį interviu, tai tikrai ateisiu. Bet aš labai džiaugiuosi su jums susitikęs, reiškia, linkiu gero vakaro. Manau, kad ta diskusija yra vaisinga, mes turime apie tai kalbėti, be kokių stereotipų, be iš ankstinių kokių nuomonių, taip sakant, bet visuomet remintis istoriniais faktais. Va, tai čia svarbiausia man bent. Ir labai džiaugiuosi, kad yra, Žilvinas teisus, yra daugiau žmonių, kurie, reiškia, yra šviesūs, yra pasiryžę, reiškia, kovoti, bet pasipriešinti tai tokiam populizmui nacionalistiniam, panašiai, bet reikia, pavieniui kovoti neišeina, reiškia, reikia susiburt kažkaip, kadangi vienas kitas čia ir ten, reiškia, gali pasisakyti, bet svarbiau yra, kad žmonės susiburtų, reiškia, kad būtų koks nors kolektyvas, bent dvasinė prasme galbūt. Tai va, to linkėčiau. Aš labai džiaugiuosi būdamas su jumis ir atsiprašau, aš neįpratęs prie to Skype, reiškia, tokio formato. Tai jeigu kas vyko nesklandžiai ar ne taip, tai labai atsiprašau, bet linkiu jums gero vakaro ir sėkmės. Aš irgi noriu pagarsėti.
noriu tau padėkoti ir pasakyti, kad ir šitas renginys buvo kaip tik tokia intencija ir organizuotas, kad istorikas su savo paštais, kuris tikrai yra kompetentingas, atsirastų mūsų tarpą, tai yra visuomenės tarpą. Ačiū Jums, jo. Gerą Vilnių metę. Ačiū savo.